Stalai nukrauti. Sveikinasi su poetais 7. kartą. Čia atvyko poezijos pavasaris 53. Atvykome iš Žemkalnio gimnazijos, iš gražaus sodo, kurie šventė taip pat savo pavasarį, pavasariuką 43. atrodo. Taigi šiandien trio labai gražus. Tai yra Antanas Antano Janinas, rašytojų sąjungos pirmininkas ir išleidęs daugybę knygų vertėjas. Ir sakė, Elvyra, nevardink čia mūsų visų čempionų titulų. Tai tikrai yra čempionas, ta prasme, savo darbais, savo festivaliais, savo veikla, vertimais, knygom, eilėraščiais. Ir mums labai džiugu, kad jis šiandien čia pagerbė šitą erdvę, šitą ąžuolą. Ir labai šaunu, kad Saulius Bareikis, mūsų numylėtas bardas, kartu su mumis šiandien su savo dainom, su savo gelmėm visom, taip pat Olegas Tutkovskis. Elvyra. Tai čia mane jau kažkas stabdo, kažkas mane jau stabdo. Ir tada labai džiaugiamės, nenoriu tiesiog, jų yra toks poetinis, toks spektaklis, poetinis, muzikinis. Ir labai norėtųsi tą erdvę, visą šitą tylą, visą šitą ramybę, visą šitą grožį atiduoti į jų rankas. Ir visiems gražiai nurimti kartu su jais. Pradėkime. Iš tikrųjų, labai kažkaip džiugu, kad tokiai vietoje teko atsirasti. Iš tikrųjų, tokia garbinga mūsų ir kultūrai, ir istorijai vieta. Ir tikrai džiugu, kad mes čia galime būti, kad poezijos pavasaris čia vyksta nuolatos, kiek jau supratau. Ir šiaip mes su Sauliumi ir Olegu esame jau pažįstami turbūt jau arti jau pusšimčio metų. Ir kartu esame jau tikrai nuo studijų laikų kartu bendraujame, bet tačiau čia mūsų nėra jau kažkokia tai nei programa, nei ką, tiesiog mes improvizuosime, kalbėsime ir dainuosime ir džiaugsimės būdami su jumis. Pradėsiu eilėraščio rašymas. Kovas, laukimo medis. Aptirpusios šakos su sproksančiais žvirbliais Alpių blyškiuose šlaituose išpaišytos pavasario grafiti ir žiemos nekantra, delnu bilsnojantis tavo peizažą. Balandis, gailesčio medis, ilgesingas gailesčio medis, kuosos kaip vėtrungės juodos, tūkstančiai kuosų, identiškų geležinkelio paukščių prirakintų prie apdulkėjusių tuopų ir gegužis, neišsipildymo medis, smulkiais išdavystės žiedeliais pražydęs, tarp gumbuotų šaknų stūkso išdidūs spuogai, dievybių žirgai nuodingomis plunksnom. Aš vieną ranką pasaulio arfą laikau, o kitą braukiu per pušų stygas valnes. Mano šaknys dangui, sako pušis, ir spigdų nageliais nedrąsiai dryksteli žemę. Saulė mus palieka ir lyg vakaras žėrė. Ir matyt, kaip upėj gluosnis atsispindi ir lanka. Ir kai žemė ima klausti vakaro ranka,
skrenda nepažįstamus paukščius. Ir girdėjau į naktį brendant kažką murmančius medžius. Taip sėdėti ir žiūrėti be jokios minties ir jau nieko nenorėti, nieko net mirties. Saulė mus palieka ir lyg vakaras žėri. Taip sėdėti ir žiūrėti be jokios minties ir jau nieko nenorėti, nieko net. Tėvynė. Vidur juodos nakties keleivis juodas ant kryžkelės sėdėjo nusiminęs. Kodėl blaškais keleivi žemės plotos be motinos, be meilės, be tėvynės? O aš bijau, kad mano nuodėmė seniai gyvena žodžios šios. Galbūt tėvynė žiupsnis smėlio, kurį aš burnoje nešuos. Ir rytas pateka raudonas, tarytum kraujo pritaškyta, prie negyvos dienos Madonos ropoja angelas mažytis, kiek tu užmasties tuose veiduos, kryžiuojas peiliai akise, toks purvinas žmogaus vidus, tokia šiurkšti žmogaus dvasia ir svinga vidurin aikštės raudonas spindulys kaip durtuvas, yra bausmė, nėra kaltės ir viešas šį paveikslą kurdamas sutrinka ir vilties neturtas jam regis žvelgiančiam iš ateities. Lietuviška kelionė. Plieno juosta ir sidabro juosta, debesim nujuostantis dangus, tavo pilko amžino Siono klostės virš geležinkelio tunelio angos ir pelynų spalvos raištis virš tavo galvos ir kelionė be pabaigos. Baisūs žmonės, neįžiūrintis vienas kito šitame baisiame perone, ir šautuvų grūstuvai beda į šonus ir blyksi pensne ir pelynų spalvos skarelė virš tavo galvos. Aš kitam vagone, sidabriniam kitam vagone, gyvuliniam kitam vagone, kuo toliau nuo manęs, tuo artyn į mane ir pelynų spalvos vėliava virš tavo galvos ir kelionė be pabaigos. Įkaitusi stogas skarda, kūdiki mano naujoji karta, aš nežinau kito krašto, kur taip lengva ir už tai nusilenkiama. Mano kūdikis miršta sapnuodamas, laisvė tarsi puodelis paduodamas nešvaraus geležinio vandens, pasakyk man, už kokias nuodėmes tas žmogus niekados negyvens. Ir kaip žodžiai, byra juodo garvežio suodžiai, o kelionė be pabaigos, o pelyno rožių vainiką patys dedame savo ant galvos ir pelynų spalvos dangus Lietuvos. Aš neatleisiu tiem, kas gelbėjo mane, aš neatleisiu tiem, kas man padėjo, aš neatleisiu tiem, kurie norėjo. Diena toli gražu nebuvo pasibaigus. Po kiemą lakstė išprotėjęs vaikas ir svaidė kaukoliais sniego tvirtovę. Aš manau, kad lieka dar galimybė grįžti ir patirti vaikystės neapykantą. Numirti ne taip jau paprasta. Aš neatleisiu tiems, kurie gelbėjo mane, kas man padėjo. Aš netikiu. Ir jeigu aš neišprotėjau, aš neatleisiu. O tu atleisk, kūrėjau.
Aš išmokau nerėkti tamsoj, kurioje gyvenau šitiek metų. Ir kitokia būtis tęsė už vienodų šviesos kilometrų, kur magnolijos žiedo liepsnoj violetiškoj delnas atšyla, matematinis protas laipsniuoja nekados nepasiekiamą gilumą. Aš nemoku ištart nemeluodamas, kad juntu okeano dvelgsmą, kada nors rytai atsižvelgsime. Ar tai viskas? Ir niekam netiksime? Lyg ir brėkšta, beprasmė melodija ima perrėkti nesamą riksmą. Ir tyla. Lūpose sustingusi tyla. Viskas pasakyta. Ir seniai. Nugramzdinti šulinin gilian paskutiniai žodžių trupiniai. Akise pavargus tuštuma, atsispindintys be atvangos veidrodžiai nuo veidrodžių, žiema, plausiai pilkas, amžinas dangus, širdyse pleistose jausmų, kūnuose netekusios geismų lengva, tarsi kristumei lėtai, nežinojimas, ar dar esu, ar jau nesu, ir nenoras būti visai kitaip, ir visai dėl to nebebaisu. Mieste mano mieste parnojinis, protarpiais dosnus tu savo kūdikiams nubudusiems, beprotnamiams. Mieste tavo medžiai geria morfijų, nesuprantami man jau akordai jų. Girdite dainavimą jų graudų, jie bėga paskui traukinį. Mūsų laikas liks su mumis, joks rytojus jo neatstos. Mes gyvensim savo naktis, kol pasaulis suktis nustos. Gal nėra manęs nei tų iliuzijų, aš esu kitoj pasaulio pusėje. Mieste kokie gūdūs tavo gatvėse sugulę akmenys. Mes jau nieko čia nebepažįstame, niekas nebemoka būti Kristumi. Mieste mano mieste paranojinis, nuo mūsų tolinės. Mūsų laikas liks su mumis, joks rytojus jo neatstos. Mes gyvensim savo naktis, kol pasaulis suktis nustos.
kapas. Čia viskas sutvarkyta tobulai. Kapų kapai kaip duonos kepalai garuoja žemės kvepiančią drėgmę tiems, kurie vaikšto laikinai žeme. Virš jūros šniokščia amžinas dangus, nuo jūros dvelkia ūkanotas vėjas ir virsta pušys, į kurias pasižiūrėjęs matai, koks laikinas yra žmogus. Apgaulę, meilę, prakaitų, kančia pasaulį kūręs, aš džiaugiausi paslapčia, ne tau suprast mane, ne tau. Pasigailėk savęs, teisėjau, aš viską šitą žemėje turėjau, tad nieko mirdamas nepraradau. Tuščias kambarys. Tas kambarys seniai jau nebe tas. Ten stalas buvo baltas kaip altorius, pieštukas, laikrodis, pageltęs kalendorius, įsidėmėjęs užmirštas datas ir nieko nevertas senas istorijas. Tas kambarys su iškamšom žvėries seniai ne tas, nors liko knygos, kurias kas rytą vartė šeimininkas ir antspaudas nuo likerio taurės išplėštame lape bloknoto liko. Seniai ne tas, tik tai netobulų prisiminimų pribarstytas sarkofagas, nors niekad čia neįsisklaido kvapas to laiko ir to laiko obuolių, bet stalas lyg užkaltas grabas. Naktis dviese. Daužau savo smilkinius kietais atminties kumščiais. Pamėgink surakinti žodžius, kad jie pajudėti nedrįstų. Žibalinė lempa virš stalo, visai kaip vaikystėje, kai ryždžių kristalai nuo jos atšvaitų susidrumščia. Ant juodųjų nakties paklodžių šešėlių nemokamas kinas. Žibalinės lempos gaubte tavo atvirkščias veidas, o kampe meluojantis veidrodis, viršindaujos atstojančios knygų lentyną, apdulkėjusių knygų su piemenaičiais ir piemenaitėmis. O kaip gyventi kitaip, šios nakties pakeleivę, pamokyk. Ant aprasojusio lango pirštų užrašyta, aš myliu, pažiūrėk, krumpliai kraujuoja, naktyšuns balso idilija ir viešpatės piršto vamzdis, kaip visados nusitaikęs į žmogų. Prieglobstis kalnuose. Kaukia vėjas, akėdamas ledą, geležiniais šalčio nagais, o ant stalo žėruodami dega kruvini nakties pinigai. Rytoj auštant pūga pasibaigia, tyla ginčas ankštam kambary ir keleivis durklai smeigia į sniegų užpustytas duris ir sena sodyba tarp eglių, nusvarinusių žemėn šakas, mėlynuojančiam ryto tarpeklį užgesina lajaus žvakes. Senų laikų istorija. Ta vasara padangėje, žydrai žydėjo liepos, kasdien po kaimo slankioja seni benamiai lietus, per mišką violetinis iš lėto driekęs žaibas, gyvenimas toks lėtas ir nerealus kaip laikas, ir Panemunės soduose regėjos upės dugnas, o tavo pasirodymas ir buvo tas stebuklas, ir tu tada atrodai man prie begalinio kelio mažytė Dievo motina su žuvimis ant kelių. Jeigu kartais būtų tau sunku, neprašyk žvaigždžių, kad jos eitų kartu. Pasibaigs naktis ir išauš diena, vėl sėdėsi pievoj, tu viena. Pasibaigs naktis ir išauš diena, vėl sėdėsi pievoj, tu viena. Netikėjau aš, netikėjai tu, kad gyvent kartu bus taip sunku. Pasibaigs naktis ir išauš diena, vėl sėdėsi pievoj, tu viena. Pasibaigs naktis
ir išauš diena, vėl sėdėsi pievoj, tu viena, kai maža gegutė už kukuos verkia čia tave, jinai paguos, pasibaigs naktis ir išauš diena, vėl sėdėsi pievoj, tu viena, pasibaigs naktis ir išauš diena, vėl sėdėsi pievoj, tu viena. Virš miesto elegiškai sninga, barsto žiema konfeti. Medžiai po sniegu laimingi, užmingi, gatvių baltoj sumaišty. Sninga ir vis nesiliauja, o pašto karietos įstringa kely. Mano laiškai dangumi iškeliauja tolstant, baldam sūkury leidžias nuo debesio, snaigė nustebusi miestą, apgaubia bežadė tyla. Ak, pamiršau, kad jau šitaip nuo seno rudenį keičia žiema. Tu priartėti, akvarelinės valtys supa žydra medžiaga ir į pakis sminga kaspet, viskas būna gaižu. Ir tai, kad esi jau atrodo tik vienas iš daugelio atvejų, bet parpuola kažkas už širdies susiėmęs gatvėje. Visko kartais būna per daug, ir net vaiko juokas ar šypsena, kad skaudžiai įžeisti. Aš tavęs nematau, bet ar tu gali pasikeisti? Suvokimas, gal dar kažką paklausos, tik vargu ar kas nors dar gali išvysti, kaip neadekvačiai keičiasi mūsų nuotaikų tempo elgesį. Viskas būna staiga ir nutolusios nuostabios valtys. Vyno nuraminsi, nustelbsi, nutildysi. Apie ką tu galvoji rugsėjį? Ko išsiskiriant rauda tie lietus? Jau ir žąsis toli nugirksėjo, mūsų žvilgsnių liūdnai palydėtos. Kokius ant bevaisės spalvos ir vėlės akimis atsimerkia vanduo, plėšrūs paukščių snapai nesiliauja skanduot, o garsai lyg sapnai nugirstos jau galvos. Diomeno žirgai vis artyn ir artyn, ir suveržę diržai išnarintas rankas, patekėję riksmai užrakino angas, užridenę džiugiai užmaršties akmenim. Ir ateina diena, nužymėta veidais, ir pakyla minia, laukiama dovanų, ir nusvyra vėlė. Į jo regėjimą, bet žvelg kaip gūrojo plunksnų paliesti krantai. Ir saulė, rožė mėlyna į uolą, akis užmerkus, Ilonas susimąsčius. ir krenta štai skeveldromis ant kūnų, lyg sudrumstas vanduo nebeskaiščių. Albina ir gilai. Draugas, tu patylėk, kada kažkas išeina, tu nekalbėk, tu nekalbėk, tu nekalbėk, tu nekalbėk, tu nekalbėk, tu nekalbėk, kada kažkas išeina.
nekalbėk. Dyba. Viršum staktos, nuvytusioje piniai, vaikystės lapinėlė aksominiai, iš nuovargio putojantis jurginai. Tai apsiaustis, ištrūkęs poltergeistas, rugpjūčio miglas suplaka kaip vaistus ir supila į šulinius apleistus, užnuodinamas vandenį arsenu. Tamsoje afišų skiautės nuogos kabo, tarp susiraičiusių voratinkliškų lapų, švininės slyvos blyksi mėnesienoj, kaip tavo krūtis, arba tavo pirštai, atrimstančio iš lėto pulso. Tai laikina, tai atminties konvulsijos, o šiaip aš gyvenu beveik gerai, užmiršk tai. Pabrėžė paskutinis medžio lapas, į stropų tinklas sumegztas šakas. Diena kaip gruodė išskaptuotas kapas, labai šviesu ir noris užsikasti. Į dangų sminga lavinis dūmų pirštas, atsiveria nuo šlaito upės vingis, jaunikis lovai susirango ir užminga, pamiršęs, kad atėjo pasipiršti. Žiema, stiklinis oras bronchus dreska, kaip šuo nagais, tačiau kur kas gudresnis ant šlaito gulintis dvigalvis šuo, abiem galvom užuodžiantis namus. Žiema be galimybės pasirinkti, bus kaip bus, vien galimybė susitaikyti su tuo. Tyfurto melodijos. Beveik Matisas, žydinčias gebenės, vešliai putoja sodriu gašlumu, voratinkliais apėję tuščias menės, prisiminimus klestinčių namų, kur traukdamas tabaką iš kišenės ir prisikišęs pypkę ant kanapos rūkydavo poetas, žilas senis, kol kambarį užliejęs vyšnios kvapas nuneždavo jaunystės praeitin. Nors juodas vynas iš senų rūsių, iš prosenelių atsargų gausių jau trenkė geležę, pelėsių ir mirtim. Savęs gailėjęs, nekentė kitų, bent neapykanto išlikdamas kūrėjas. Galbūt ir taip, tačiau geriau įsižiūrėjus portretas tavo ir jame tik tu. Metalo mėlynumo juodos kuosos, po ąžuolais ryškiam auksiniam slėnį, nelyg bažnytiniam paveiksle, artimuosius, palaidotus dar aname milenijum, nusprūdusius į pragarmę sklerozės nutvieskia retsykiai šviesa pagiežos, ligotų grožių dvelteli chaosas, tarp kiautų voverė, tarp kaulų driežas, parketas, pelenai, šlepečių šliūžės, neatsakyti, net plėšti laiškai, širdis tvarkoj, tik su akim kažkaip nepatogu šiandien drabužis, tačiau šlykščiausia tarp visų daiktų ta nuotrauka tave įsimylėjus. Galbūt ir taip, tačiau geriau įsižiūrėjus, portretas tavo ir jame tik tu. Dornburgas. Kur žalė neša vandenis nuo jėnos, erškėtrožė užmigus mėnesieno šlaituos, kur jauno ginkmedžio kamienas, dygus tas miegas, pasišiaušia odos pūkeliai žiedlapių švelnumo ir sapno akmenukai upėn gruma, kurčiai dunksėdami, garmėdami nuo kriaušio. Tikriausiai tavo mėlynam rožynė mes liksim vienas kito nepažinę. Tik neatsargus bučiniai, tik akmeniniai vijokliai prie bažnyčios sienų glaustos, į šiaurę debesys iš lėto vedas lietų ir pririštas prie šerpetoto liepto į krantą atsirėmęs miega plaustas. Tikriausiai nebuvo net užmigus, tarytum iš vaikystės ar iš knygos jie atsimerkia ir šypsnys išdykęs apgaubia kūną kaip tankus drabužis, o primerktų žalių akių kristalos sublykčioja ironiškos raidelės, nelyg erškėčio lapuose boružės. Iš Dufų, kinų poetas. Sargybos bokšto viršuje sustingęs, žvelgiu į naktį pro langų ažūrą. Praskrėja kometa virš upės vingio, mėnulis iš aukštybių blausiai žiūri. Nubudęs paukštis tankmėje suklykia, pasineria žuvis į tėkmę sraunę. Draugų nemaža sostinėje liko, bet kaip retai jų laiškus gaunu. Žydėjimas vyšnias.
Žydrai dažytos lango rėmus, pražydęs rožinis bijūnas ir net eilėraščiai kaip kremas, kurį laižyti malonumas. Vyšnia ištryškusi po langų, žiedų fontanais taško dangų ir lyg paveiksluose olandų jos sniegas tyška virš aikštės. Prie lango stypsanti panelė, užverdama jausmų skrynelę, pažvelgia įžūliai į kelią, akim aštriom kaip žebenkšties. Gatvelės linki, aukso dulkės, aistringai sukasi ratu ir kyla kibirkštys kaip stulpas ir tuo metu, kai jau atrodo, kad to žydėjimo skuboto nenulaikys pinučiai sodo, įsproks ir blyksniais išlakstys. Panelės rankoje sužvilga, stiklinė adatėlė smilga ir tiesiai smilkinin įsminga, neskaudžiai, kaip sapne vabzdys. Kaip žinote, yra labai didelis festivalis, iš tikrųjų tai turbūt didžiausias Europoje festivalis, kuris tęsiasi daugiau kaip 2 savaitės ir dar jisai iki kito sekmadienio tęsis. Kas turės galimybę, tikrai kviečiame atvykti ir jisai visoje vyksta, visoje Lietuvoje. Kitą penktadienį bus vainikuotas naujasis poezijos pavasario laureatas, poetas Tomas Venclova, o sekmadienį Vilniuje baigiamasis šitas vakaras bus. Noriu poezijos pavasario almanachą padovanoti šiems namams. Žinau, kad turime dar tų knygų, jeigu kas norės, tai galėsime taip irgi ten po 6 eurus. Ačiū. Taip, po to vadovas. O šitą plokštę labai noriu pirmininkas Rašytojų sąjungos, kad parvežtų Janinai Rutkauskienei. Jūs turite vieną problemą festivalis. Įsivaizduokit, nei vieno ąžuolo lapo. Ką jūs darysit su vainiku? Kur gausit? Imsitės pernykščių lapų. Žodžiu, kad sėkmė lydėtų iki pat finalo. Tai šitą plokštę parvežkit Janinai. Nežinau, bus sunku, bet parvešime. Janinai, ačiū jums širdingai. O dabar žodis centro vadovui. Po šitų 3 žmonių padainuotų žodžių labai sunku yra ką nors pasakyti. Norėjau gal daugiau pašnekėti apie tai, kad dvasingi žmonės, jie kaip šunys vienas kitą užuodžia ir kad jie vis tiek visada susitinka, vienas kitą pritraukia. Turėjau pasakyti apie tai, kad Šiauliuose teko laimė matyti 2 žmonių, Olego ir Sauliaus pradžią. Ir tai buvo tas įvykis, kada dvasingi žmonės privertė pakilti, tarkim, vidutinį Lietuvos miestą aukščiau negu buitis. Paskui atskrido piktas paukštis, išvaikė šitą teatrą. Turėjau pasakyti apie tai, kad mes sulaukėme, skaitant paskaitų, gerbiamą poetą, kai mokiausi institute. Mūsų merginų buvo daug, aš ne merginų, bet mes turėjome daug merginų kurse. Tai matėme jų degančias akis, mes žinome, pavydėjome, bet paskaitas vis tiek girdėjome ir klausėme, ir vyrukai, ir didelį mums įspūdį palikdavo. Įsivaizduokite, sovietmečio atvažiuoja dėstytojas, toksai šiek tiek hipeistas, o ilgi plaukai. Po to mes sulaukėme ir dėstant ir Romualdo Ozolo. Tai turėčiau daug dar visokių prisiminimų ir įspūdžių iš praeities, tačiau dabar, kaip ir visada, antroji dalis.
Antroji dalis yra pabendravimo dalis, kadangi, kaip ir pradžioje minėjau, dvasinga asmenybė visada sutraukia dvasingas asmenybės. Ir šitoje vietoje Juozo Urbšio tėviškėje visada vykstant renginiams atvyksta žmonės, kuriems galbūt ne vien ta buitis rūpi. Tai antroji dalis visada pasižymi Urbšynės pyragu. Poezijos pavasaris pasižymi šito centro vadovo virta poetinė sriuba. Maždaug. Ne, vadinasi starkakojų sriuba. Pasižymi, ko dar ten pasižymi? Pasižymi. Šiemet jį pasižymi ponios Jūratės dovanotais rūkytais gaminiais. Va. Rūkytais gaminiais gurmanas. Jūratės duona. Kitos Jūratės. Dvi Jūratės. Taip. Ir pasižymė įgarsinimu, ko dar nebuvo per 7 poezijos pavasarius. Tai Žilvino barono įmonė įgarsino. Na, o mes visi pasiklausėme, o dabar iš tikrųjų kviečiu pabendrauti ir dar nesiskirstyti. Gero pabendravimo ir gražios šventės. Oi, atsiprašau, va, matot. Va, ką reiškia šnekėti, užsišnekėti ir viską. Aš norėčiau šitiems 3 žmonėms padovanoti tai, kas buvo gal įspūdingiausia per Juozo Urbšio visuomeninės minties ir kultūros centro gyvenimo metus. Tai yra įspūdingiausia, apčiuopiamiausia. Ir pavyko išleisti mūsų krašto, o anot Justino Marcinkevičiaus, anot Valdo Kukulo, vienos geriausių poečių rinktinė, Elenos Mezgiraitės, mano senas draugė. Tai jums norėčiau padovanoti. Parodyk. Oi, la. Kaip čia konkorėžį jo. Nu, valgyk, jeigu tau patinka, tai... Taip, pat skanu. O kurios vanduo, mama? Skanu. O man duosi ką? A duosi man, Duosi ne? konkorėžį. Barbarytė.